Labą vakarą visiems susirinkusiems. Jau šeštą kartą į portfolio peržiūrų iniciatyvą. Ir pakvietėm į ją Gedmantą Kropį. Sveikas. Labas. Labas. Labai smagu. Labas visiems. Esi labai aktyvus žmogus ne tik fotografijoje ir sporte. Ką pradėjai pirmiau? Ar fotografuoti, ar sportuoti? Jo, tikrai pirmiau pradėjau minti dviratį. Faktas. Bet tikriausiai visi netgi čia esantis, pirmiau pradėjau minti dviratį, negu fotografuoti. Ir kur buvo starto linija? Kiemas, kažkur tais Latvijos pasienyje. Dviratukas su papildomais ratukais, kad nenukrist. Taip prasidėjo mano ir dviratininko karjera, o taip pat ir fotografo. Ir papildomos tašės kontrabandai per sieną. Buvo ten ir tokių variantų, bet aš buvau per mažas dar tiesiog tom kontrabandom, tai, kaip sakant, manęs neėmė į žygius. Tai viskas prasidėjo kur? Daukšiuose. Tai yra Daukšių kaimas, Žagarės seniūnija galbūt, Joniškio rajonas, Šiaulių apskritis, Lietuva. O kaip fotografija atkeliavo į paties gyvenimą? Vaikystėje, toj pačioj vaikystėje, tai buvo labai seniai jau, mėgdavo vartyti tėvo amžinatilsi albumą. Iš kariuomenės parsivežta, gražiai padaryta, sulipdyta, daug visokių fotografijų, tankų, kur mano tėvukas stiprus, ten tris vyrus laiko ant galvos, kur ten kalnai, vorai, pergamentų perskirta ir to pergamento išpiešti napalauk nuotykiai. Wow. Nu tai jaučiu, kad buvo momentų arba savaičių, kai 3-4 kartus tikriausiai perversdavau. Ir labai dažnai jį vartydavau, atsiversdavau ir žiūrėdavau į fotografijas. Aš įsivaizduoju, kad tai galimas daiktas, kad tai buvo pirmas impulsas, bent jau žiūrėti, domėtis fotografiją, kas tai yra, ko aš čia, aš pradėjau ten kažko ieškoti. O kas pamasino jau pačiam imtis pačio fotoaparatą ir pradėti ieškoti per vaizdo ieškiklį kažko tai? Aš tik galvoju, kad viskas aplinka. Kiek kokių stalčių atsidarydavau, pas giminės, pas dėdę, visur būdavo pilna fotografijų. Nes pasirodo ir dėdė fotografas, ir tėvo geriausias draugas, visi fotografuodavo. Taip. Plius tie mokyklose pastatominiai kadrai, fotosesijos, tos blikstės užkraunamos į rozetes man darė didelį įspūdį. Pasakai, vat, kad ir aplinkui matėjai žmonės fotografuojančius, tai jie buvo kaip ir kartu tavo mokytojai, ar tik tai paskatino tave pačiam to imtis ieškoti kažkaip tai fotografijos? Viskas ėjo šalia, bet niekas fotografijos manęs nemokė. Tai buvo šalia, aš irgi dar nežinau, ta prasme, net nesitikėjau, kad būsiu fotografas kažkada. Atsirado muilinė rankose mano, pradėjau spausti kadrus, tai buvo pirmieji mano vėlgi ieškojimai, išfotografuoji juostelę, fotografuoji bet ką, važiuoji į Joniškį išsiryškini, žiūri į tas fotografijas ir kažko ieškai. Tai vat kaip šiandien atsimenu, bent 10 tokių juostelių buvo grinai fotografavimas sesės, netgi gal ir šunį fotografavau, medžius, tiesiog viską aplinkui,
kas atrodė, žinau, fotogeniška, įdomu man ir tada labai rūpėjo važiuoti kuo greičiau išsiriškinti ir tada aš tiesiog jas žiūrėdavau ir ieškodavau kažko. Dar nežinau ko. Nežinau. Žiūrėdamas savo pirmosius kadrus, kas skatino aukti? Nesupratau klausimą. Na, klausimas toks, kada analizuoji savo tas juosteles ar nebūtinai pirmas ir po to galvo, ai, čia klaida, va, čia galėjau kažką geriau. Kas tave augino, sakykim, kaip fotografą? Žinok, konstruktyvaus kažkokio tais matymo, mąstymo, analizavimo visiškai nebuvo. Mhm. Tai buvo labiau toks jausminis, jausminė reakcija. Patinka, nepatinka. Aha, vat nepatinka. O kas ir kaip, nu, vat visiškai, žinok, tai buvo absoliučiai nekonstruktyvu, visiškai emociniam lygmenį viskas. O nerodydavai, vat, ir dėdį, ar kažkam mokykloj, dailės mokytojai, kaip dažnai būna? Nerodžiau. Ne. Tai buvo, grinai buvo man, šeimai. Šeimai patikdavo, kad vat, turėdavo portretų. Nors irgi į portretus žmogų nesikoncentravau, nes tai vėlgi fotografuot žmogų, nu tai jau čia kažkoks tai priėjimas turi būti, man dar buvo visiškai svetima. Mhm. Ir vieną dieną man pasiūlė nusipirkti fotoaparatą. Zenit Automat. O, taip, pažįstamas. Pažįstamas, mano pirmasis su jau gera linze. Ten, nu, 50-ukas taip, koks tai, bet... Jau kai jau pirmas fotografijas įsiryškinau, tai aš supratau, kad va čia tai yra rimta. Ir jis ten viską teisingai išeksponuodavo, nes automatas, taip, reiktų tik tais ten, aišku, sukomponuot. Va tada pradėjau ir kažkokius tai renginukus vakarėlius fotografuoti, bet irgi visiškai mėgėjiškam lygmenį. Mhm. Buvo ir ta blikstė užkraunama, kurios labai norėjau troškau vaikystėje. Pabliksėdavau ir patiko būtent vaizdo kokybė, aštrumas, tai ką gali optika, tai ką gali jau normalus fotoaparatas ir ko negali muilinė. Va tada aš supratau, kad čia toli gražu dar daug reikia visko patirti, išmokti, kad platus miškas, į kurį dabar reikia tikriausiai žengti pirmą žingsnį. O kada įvyko tas pačiam susivokimas, kad taip, aš jau dabar būsiu fotografu? Vat jis neįvyko. Mhm. Dabar jis jau yra įvykęs. Taip. Bet tada, kai reikėjo rinktis, aišku, ten po 12 klasių, kažkur kažką jau reikia gyvenime veikti, tai aš vis dėlto galvojau, kad būsiu sportininkas. Mhm. Ir važiavau stoti į kūno kultūros akademiją. Jo. Ten įstojau į mokamą, buvo pirmas į mokamą, sakė, viskas čia tvarkoja į nemokamą. Nu, žodžiu, viskas čia gerai, tu tik tais dabar čia nesijaudink. Bet man staigi persijungė visi dalykai ir antra mintis arba šiaip pasirinkimas gyvenime, ką daryti, galbūt suko vis dėlto fotografija. Mhm. Kas kokia čia tu fotografija, ten, tėvai, kaip tu čia, nu, ta prasme... Tu pagalvok. Tai aš tiesiu taikymui Vilnių, kaip jis vadinasi, net nepamenu, technikumas, žodžiu, fotografijos technologo specialybė ir atvažiavau į Vilnių, įstojau ir sėkmingai mokiausi fotografijos. Jau tuo metu aš jau daugiau mažiau jau supratau, kad jau čia esu fotografijoje. Ir viskas ir keliausiu. Jo, kad jau keliausiu, taip. Būtent. Tai ir mes turbūt keliausim truputį toliau per tavo portfolio. Pasirinkau pradėti nuo sporto, todėl kad kaip ir pats esi aktyvus ne tik fotografijoje, bet ir sporte. Tai fotografuoti sportą turbūt nėra lengvas dalykas ir pats pasirenki pakankamai aktyvius sportus fotografuoti ir manau, kad reikia pakankamai nemažai išstudijuoti kažkurią tai sporto šaką prieš imantis ją rimtai fiksuoti, jeigu norint išraiškingų kadrų.
Kaip, kokie pasirinkimai su sporto šakomis tavo buvo? Ar tu iš karto žinojai, kad vat aš noriu tokias ir tokias sporto šakas? Ar kaip įvyko tas posūkis link sporto, bet apart to, ką tu mėgsti? Tai kadangi jau šviečia Dakaro vėliava, tai pradėkime apie Dakarą. Nu, tai vėlgi, tai yra, viskas prasideda nuo svajonių. Nuvažiuoti Dakarą tai buvo svajonė, daug žiūrėta per televizorių, matyta. Ir taip, ateina ta galimybė, klausimas ar nori, aišku, noriu, ir taip, vat aš jau kažkur smėlynuose fotografuoju Dakarą. Patinka sportą fotografuoti, nes taip, ten yra daug dinamikos, daug veiksmo, kaip pats sakėsiu, aktyvus, tai netgi tam tikrą prasme aš pats pasportuoju, fotografuodamas sportą. Yra daug niuansų, aišku, tai yra visų pirma, kas šiuo atveju, Dakaro atveju patinka, kad tai yra lokacijos. Tai yra lokacijos, tai yra greitis, tai yra adrenalinas man pačiam, nes reikia užsimti vietą ne pačią saugiausią, lysti prieš tą automobilį ir spausti tą kadrą. Tie išgyvenimai, būtent tas procesas, man yra wow, aš nuo to kaifuoju, ir taip pat rezultatai būna geri. Aišku, visada galima geriau, bet tai čia jau kiekvieno tikriausiai kurėjo meniniko, kaip sakant, savikritiškumas, jau save vertinant vėlgi, kiekvienas savai vertinam. Tai šiuo atveju būtent procesas labai užvedantis ir dinamiškas, plus rezultatai taip pat, vėlgi galvoju, nu ką čia, fotografuoju geležį, žinai, bet aš visada stengiuosi šalia to geležies ir ištraukti kaip įmanoma daugiau žmonių. Kad tai nebūtų vien automobiliai, kad tai būtų žmonės, emocijos, reakcijos ir sakykim, tie kadrai automobilių, tai tikrai nėra siekiamybė aukščiausias kažkoks tai taškas. Tai yra tarp viso kitko, kas yra, sakykim, Dakaras, kas yra bivakas, kas yra emocijos prieš, po greičio ruožo, kas yra problemos, va ten man yra įdomu būti ir tai fiksuoti. Netgi pačiam tai išgyventi, nes vienai per kitaip turi ten priklausyti kokiai tai komandai, kad išvažiuoti ir būti ten. Be abejo, norėčiau ir išgirsti truputį daugiau, kaip vyksta, sakykim, ir tas profesinis pasiruošimas, ir psichologinis pasiruošimas, jau nekalbant apie fizinį pasiruošimą. Labai geras klausimas čia. Vėlgi, apie Dakarą, buvau 5 kartus ten, tai pirmą kartą važiuojant dar nieko nesupranti, bet po to pirmo karto supranti jau beveik viską, nes kitų atvejų kaip ir nepasiruošęs ten jau geriau ir nevažiuoti, nes bus taip pat sunku, tiesiog reikia pasiruošti, o pasiruošti tai yra emociškai visų pirma. Kad bus daug nuovargio. Taip, kad bus daug nuovargio. Niekur neskubėt. Ta prasme, jeigu gali neskubėt, neskubėk. Aišku, technika pasiruošta. Po 3 kartų, nu, ją jau geriau keisti. Ta prasme, galima dar valyti, bet vis tiek mikrodulkės, daužimai visokie, tu ten nesužiūrėsi, nesusaugosi, jau turi, nu, kaip čia būti ir finansiškai, ir visaip kaip pagalvojęs, kad, nu, reikės tą techniką keisti, ir kad, nu, po Dakaro, jeigu nori gerą kadrą padaryti, gerų kadrų, net ne vieną kadrą, nu, jį kentės. Tai jo. Tam turi pasiruošti, fiziškai turi būti pasiruošęs, bent jau tą 20 dienų, 18, su minimum miego, teisingai valgant, išgyventi ir būti produktyviam. Tai kai tie dalykai sužiūrėti, tai belieka spausti kadrą ir nepasiduoti būtent nuovargiui, apatijai, kažkokiam tais negalavimams, nes, nu, čia galbūt ir yra ta formulė gero fotografo būtent Dakare, kad turi būti
visai kaip pasiruošęs. Ir tas vat, fiziškai pasiruošęs yra vienas iš tų pagrindinių dalykų. Aišku, emociškai, fiziškai emociškai. O apie fotografiją aš jau nebekalbu, nes nu, tu ten tiesiog irgi turi būti geras. Nu, nes... Tai įdomu, įdomu vat, iš fotografijos pusės, kaip tu naviguoji, sakykim, jogi negali lenktynėms iš paskos lėkti. Tau reikia būti kažkur pirmiau, kad kažką tai jam žinti. Čia yra pagrindinis darbas – naviguotis ir nuvykti į tą tašką norimą. Tai ne. O pirmą kartą keliaujant, vat kaip būna, juk esi naujoje vietoje, naujas žemynas ir nepažįstama erdvė. Vat kaip naviguoti, kaip surasti išraiškingą kadrą, ar čia yra toks kažkoks vidinis jausmas? Žmonės ten dalyvaujantis, jie pakankamai rimtai žiūri į visus procesus, ne tik į lenktyniavimą, bet ir žmonių saugumą, į profesionalumą ir taip toliau. Tai jeigu mes važiuojam, tai mes turim pro vairuotoją, taip pat pro naviguotoją. Nu, aš pats labai gerai naviguojas, bet yra žmogus, jeigu ne pats vairuotojas, tai kitas žmogus, kuris naviguoja ir sužiūri, kur mes čia dabar turim būti. Ir mes, sakykime, aš arba filmuotojas, mes keli esam tiesiog tas desantas, kuris yra išmetamas ir mes jau tada ten kilometro ar dviejų spindulių jau patys tada jau bėgam, vaikštom, šokinėjom ir fiksuojam. Įdomu, vat ir išgirsti apie tą komandinį darbą, tai jugi susidirbimas tos komandos labai svarbus, ypač tokiose kelionėse jis vyksta dar prieš išvykstant, ar jau pažįsti visus iš anksčiau? Jeigu pirmą kartą važiuojant, tai nieko nepažinau, bet antrą, trečią, tai jau jo. Tai tie žmonės nesikeičia, nes jie būna patikrinti, sakykim, tose jau sąlygose situacijose ir jau žinai, su ko važiuoji, ko laukti. Ta prasme, pačios komandos, jos irgi renkasi jau patikrintus žmonės. Žino, kad atlaikys fiziškai, emociškai ir gerus kadrus padarys. Viskas. O paskui jau ten visko nutinka, visokių nuotykių. Čia, žinai, Dakaras ir yra tam Dakaras, kad jie įvyktų, tie nuotykiai. Tai jo, patikrintus žmonės vežasi ten. Sakau, vežasi, nes pačiam būtų labai brangu važiuoti. Vieną akreditaciją kainuoja 3,5 tūkstančio eurų, tai nuvykimas, dar turėti mašiną reikia nuomotis, nesinuomoti, bet ten, nu, žodžiu, daug pinigų, kur geriau jų neišleisti. Geriau išleisti techniką. Tai va, tai aš norėjau paklausti, ar kaip su ta technika, juk vis tiek būdavo ir kad netikėtumų, kad ir kažkur tai jau konkrečioje lokacijoje įvyksta. Kaip būni va, pasiruošęs, kiek aparatų vežiesi? Aparatai būna du, su dviem pastoviai užsiktais objektyvais, tai platus, plačiakampis ir zoomas, arba ilgo židinio nuotolio objektyvas. Ir jų tada stengiasi ten nekeitėlioti, arba jeigu yra galimybė nusipūsti, nusivalyti techniką, tada pakankamai saugioji mažiau dulkėtojų vietoj, tu tada pasikeiti ten, pavyzdžiui, 50-uką užsisukia, jeigu ten nori vakare kokių portretų bivuakė pafiksuoti. O yra buvo visko, bet vežėsi tą techniką, kuri kaip ir nebijo, bent jau gamintojas deklaruoja, kad ten nebijo dulkių, nebijo drėgmės. Tai atlaikė gerai. Atlaikė pakankamai gerai. Vieną kartą tik buvo labai įsigandęs, penktuką Mark 3 visiškai paskandinau lietuje, nes netikėtai užėjo liūtis. Ir jis jau išsijungė. Tiesiog išsijungė. Buvo labai gaila, liūdna. Džipė pas mus buvo toks pečius, kuris pučia karštą orą, bet labai karštą ir labai daug. Tai per porą valandų aš jį atgyvinau. Aš tiesiog, va, tai jis po, jo, netgi, sakykime, po pusę paros, gal kitą dieną, aš jį tiesiog įjungiu ir jis toliau veikia. Be jokios fotografo vaistinėlės. Jo, tai va, labai džiaugiuosi. Ir po to dar grįžęs į Lietuvą su jo fotografavau, žodžiu, toks, kaip čia pasakyti, jausmas nuojauta buvo, kad jis ten viduje oksiduojasi, nes kartais toksai supamirguliuoja, bet buvo. Bet
Šį sėkmingai pardaviau ir tikiuosi, tas žmogus iki šiol sėkmingai naudojasi juo. Bent jau neskambino, neklausė. Kaip minėjai, kad domiesi ir pačiose visokiose kelionėse ir žmonėmis. Bet tikiu, kad neturi labai laiko įsigilinti į tenykštį gyvenimą. Ir sakykim, ar nebijai, kad va taip probėgom bėgant pro vietas, pradedi klišėmis jau fotografuoti tą pašaliečio arba, sakykim, vizituojančio žmogaus akimis? Būtent taip ir atsitinka. Aš to dalyko tikrai nebijau, bet kartais būna gaila. Nuri į tą, kaip čia pasakyt, karčią piliulę. Ir bet supratau, kad nieko nepadarysiu. Jeigu aš desperatiškai bandyčiau čia kažką tais dabar iš to ištraukti ir daryti, tai, nu, tai tikrai nebus tas super fainas reportažas. Tai bus vat, būtent fotografijos prabėgom, kažkas tai labai gerai gausis, kažko nedadarysi, bet vat, tokio pilnos temos apie vieną ar kitą įvykį, nebūtinai vat, sporto, jo, tam reikia laiko. Tai vat, nepadarysi tiesiog pusdienį nuvažiavęs. Tiesa. To nepadarysi. O kyla idėjų vat, imtis kažkokio tai ilgalaikio projekto vienoje vietoje ar vieną temą? Kaip ir... Žinai, visada kyla. Aš manau, kiekvienas fotografas, kuris nori kalbėti vaizdais, kuriam, kaip sakant, saviraiška temdo akis ir reikia kažką daryti. Kiekvienas galvoja, masto, ieško tos galimybės daryti tą ilgalaikį projektą. Aš pagalvoju ir labai dažnai. Tiesiog tikriausiai mano tas gyvenimo ritmas toks greitas, man dar norisi ir pasportuoti, man dar norisi ir gerai tą darbą, kaip čia pasakyti, tai, ką aš darau, sakykime, už pinigus, kam esu įsipareigojęs, tiems gerai padaryti darbus. Jo. Ir tas savo, vat, labiausiai tikriausiai man ir trūksta būtent tų projektų, savo projektų. Šitą spragą arba tuštumą aš ateityje tikrai užpildysiu. O kaip būnant tokiu nenoroma save pristabdyti? Reikia gerai išsikrauti. Nors ne, aš save pristabdau, sakykim, jo, vėlgi per dviračius, per sportą. Labai gerai viskas susidėlioja ir tu nurimsti, būni patenkintas po geros fotosesijos. Tai vėlgi, su geru pasiruošimu, su geru, nu, nebūtinai, tas procesas gali būti visoks, visokių iššūkių būna. Ir aišku, rezultatas jis tiek irgi turi būti geras, tai manau, tai gale dienos nuramina. Nes, nu, aš irgi žmogus, ta prasme, aš nesu robotas ir aš irgi pavargstu. O geriausiai tai jo, būtent per tą išsikrovimą, ne tik fizinį, bet ir emocinį, išsitaškimą save nukraudinė tam, kad rytoj tu būtum stipresnis, tu būtum gilesnis, tu daugiau matytum. Ne tai, kad reikia daugiau norėti būti tam žinomesnis ar geresnių fotografų, tiesiog norisi padėti žmonėm. Norisi žmonėm teikti geras emocijas ir aš jaučiu, kad mano darbai, jie teikia geras emocijas žmonėms, užsakovams, žmonėms, kuriuos aš fotografuoju. Jaučiu, kad fotografuojamus žmonės aš irgi jiems suteikiu energijos, jie gauna iš manęs tokią kaip ir fototerapiją, jie tada tampa drąsesni, atviresni, paprastesni netgi gal. Tai va, tas energijų keitimas jis pastoviai vyksta, nusikrovimas taip pat ir
gale dienos galbūt aš būnu pavargęs, bet jeigu tie procesai buvo žmogiški, žmoniški, aš gavau, aš daviau, tai ryte aš vėl patenkintas galiu tą patį daryti ir kiekvieną dieną ir ilgai. Labai įdomu, norėčiau labai trumpam suktelėti į tavo tuos vat, geranoriškus tikslus. Esi keliavęs su tokiais truputį, aš drįsau pavadinti humanitariniais sportiniais projektais. Taip. Su Algirdu Baku, taip? Taip. Minėt į Nepalą. Jo, mes nuskridom į Nepalą ir ten... Nu, Nepale minėme. Jo, ir Nepale minėme, iš Katmandu važiavome į prieš metus buvusio žemės drebėjimo epicentrą, kur labiausiai nukentėjo žmonės. Tai vyko po metų, galvojom jau kam, jau ten tikrai blogai, tai blogai ir iki šiol, tai vat tiem žmonėms tiesiai vat... Šviesiai mes kažkaip tais galėsim padėti. Jo. Gero noro skatiname. Jo, būtent, nes iki jų tikrai nedaina paramos, sakykime, kažkokios tai ten didesnės per valstybinės instancijas nubyra visur ir kito kaimuko, tikrai niekas ten neatvažiuoja. Labai šaunu, kada vat, pavyko suderinti ir turbūt gal kažkiek priartėti ir tuo pačiu sulėtėti, priartėti turiu omeny, kad jau ilgiau pabūnant ir su vietiniais žmonėmis, pabendraujantis, įsigilinant į jų gyvenimą ir atitinkamai tas santykis ir atsiranda emocinis ryšys. Ir tas jaučiasi fotografija. Tikrai taip, ir atsiranda draugų, ir tuos draugus fiksuoji vairuotojas, vat vienas buvo labai kurčnebylis. Bet, kaip čia pasakyti, unikalus ir toj vietoj, nu, vat, unikumas, jis labai gražiai plaukų savo susitvarkydavo, rengdavosi, vairuodavo automobilį be starterio, kurį vis reikėdavo užstumti. Nu, va, to prasme, tu jį pradedi matyti, fiksuoti ir turi tam pakankamai laiko ir tada va, iš jo jau gaunasi jo tam tikras projektas, jau tas, kaip čia pasakyti, fotopasakojimas apie jį gali būti tikrai gražus. Kaip ir kita iniciatyva buvo su bėgiku. Keliavot nuo pat Afrikos? Jo, tai tas vat, žodis Dakaras kažkaip mane persikioja. Čia irgi startas buvo Senegalo sostinėje Dakare. Ir iš ten Aidas Arcijauskas bėgo iki Lietuvos 7800 kažkiek tai kilometrų, jo. Tiksliai nepamenu. Tai kiekvieną dieną įveikdamas po 80 kilometrų. Tai du maratonai. Jo. Tai taip. Ir tas fiksavimas ten vėl kitoks, aš kaip ir turėjau misiją fiksuoti jį, jam daryti promo medžiagą tolimesniems žygiams, nepaslaptis bėgimui aplink pasaulį. Jo. Nu ir kas 5 kilometrus, kas 3, kas 5 aš sustodavau ir tiesiog laukdavau jo. Tai vėlgi per trumpas laikas daryti kažkokį tais įmantresnę medžiagą. Bet tuo metu tie tokie snapshotai, visokie atsitiktinės nuotaikos emocijos, jos buvo fiksuojamos. Taip. Žinai, nuspaudi kadrą ir važiuoji toliau. Tai toks, kaip čia pasakyti, nežinau, ant kiek tai yra konceptualu, bet iš to kažkas tai gautos, jeigu viską paskui gražiai pateikus tavo kiekvieną 5 minučių, gal ilgesnį 10 minučių, kas 3-5 kilometrus sustojimą, važiuojant per Afriką ir fiksuojant tiesiog tikriausiai gatvės praeivius gyventojus, parduotuvės, pagrindę žmonės, gyvulius. Gautųsi kažkas. Bet čia vėlgi, tai yra visiškai atsitiktinumas. Tiesa. Aš manau, pajudėsim gal arčiau tavo vizitinės kortelės, manau, yra portretai, redakcijinė, reklaminė, fotografija. Taip. Ir
kaip ir anksčiau pokalbėje kalbėjom, kad, na, pas tave daug energijos ir portretai tavo, mano akise, kartais atrodo dramatiški. ir kartais kuri netgi spektaklį savo portretuose. Kaip tu vat sugalvoji tuos scenarijus kiekvienam žmogui? Kaip tu prieini prie tų žmonių su savo scenarijais? Jo, kadangi vaizdas yra informacija, vaizdinė informacija, aš tą informaciją noriu pasiekti žmonės ir jiem pasakyti šį bei tą. Mhm. Juos sujaudinti, jiems perteikti savo emocijas ir kadangi turiu įrankį, turiu fotografuojamus žmonės ir jeigu mums pavyksta su jais susikalbėti, tai vėlgi tai daugiau mažiau vat, viskas, kas čia tikriausiai bus, tai yra pastatuminė fotografija. Tai yra surežisuota. Čia beje aš sukuosi ant žemės. Man galbūt kaip ir toj vaikystėje aš kažkokios vat, emocijos ieškau kadre. Mhm. Ir ilgainiui įsivystė tas noras, galbūt stilių, sakykim, būtent, o kaip aš jį dabar nufotografuosiu, reikia žurnalą. Ir, nu ir paprastai neina. Nu, vat, nesinori netgi, vat, tiesiog nuspausti kadrą. Gerai, gali būti gražus beauty, ten portretas gražiai sušviestas, bet norisi, kad kalbėtų tas portretas. Sakykime, jeigu tai yra dokumentika, taip, dokumentika, kalba yra veiksmas, yra situacija, viskas vyksta spontaniškai, visaip kaip gali vykti. O kai tu ateini su žmogum į kažkurią vietą, kurią jau pats pasirinki, parašai iš jo tam tikros emocijos ir dar gali šviesą valdyti, tai va tas įrankis man jis tinka. Aš vat, supratau, kad aš čia nusikraunu vėlgi apie tą nusikrovimą, kad aš čia save realizuoju. Tai yra mano kūryba ir ji tinka. Tinka būtent tokio stiliaus žurnalams, spaudai. Taip. O kaip vyksta pats va, tas kūrimas scenarijaus kiekvienam žmogui? Tu skaitai apie kiekvieną kažką. Įdomus tavo tas pasiruošimo procesas, kūrimo scenarijaus. Pasiruošimo yra minimaliai. Aš visada ką stengiuosi padaryti, tai pasikalbėti su žmogum prieš. Mhm. Pasiskambinti, pasižiūrėti, kokios jis nuotaikos. Kaip jis nusiteikęs, ar jis pasiduos mano kažkokiais tai improvizacijai, ar ne. Mhm. Jeigu matau, kad kimba, nu, tai tada ateik čia, vadinasi, jo procesas. Tada aš jam siūlau šį beitą, sakau, bus taip ir taip, ir man čia labai reikia. Ir nėra buvo tokių atvejų, kad kažkam kažkas netiktų, nepatiktų. Arba jau tada tu jau tam telefone supranti, kad gal čia davai greitai mes šiandien pusę valandos. Ir, tada jau supranti, kad jau tada tiesiog reikės kažkaip gražiai, tvarkingai, teisingai nufotografuoti. Tada kreipi dėmesį į tai, kad tas žmogus būtų gražus, kad gražiai sušviesti ir per daug iš jo, jeigu nėra tos vat, energijos, kuri gali papildyti mano tą kūrybinę mintį, jeigu jis jos neturi, tada aš paleidžiu, nes nėra ko čia bereikalo, kaip sakant, švaistyti energijos. Tai va, tai čia tokia kaip ir sintezė yra su fotografuojamu žmogum ir tavo vat, pasiruošimu tavo idėja. O yra buvę taip, kad vienaip atrodo telefonu, o staiga susitinki ir, kaip liaudis sako, nesutapo bio laukai. Taip, tai šiaip apžaidžiu. Toks mano darbas. Psichologijos fotografui reikia daug. Tikrai apžaidžiu, matau, kad nori lyderiauti, tegul lyderiauja, ten laurais ten sukės apkabini, fantastika. Ir vėlgi tai tada, sorry, tai nebuvo tas variantas, tai nebuvo
tas atvejus, kada tau gavosi wow, tai tiesiog gavosi gerai, išspaudė viską, ką galėjai tai toj situacijai, žurnale atrodo gerai, nu ir viskas ir važiuoji toliau, nes tų darbų yra daug ir tu negali apsistoti ar ten liūdėti paskui dėl kažko tais, kad va, galėjau čia labai gerai. Iš karto matosi, kad nu, čia dabar bus va, tas paprastesnis variantas. Jo. O pavyzdžiui, dirbant tau su pakankamai iš pačios esmės skirtingais skirtingom sferom, turiu omeny ir reportažą, ir madą, ir editorial, turiu omeny redaktorinę tą fotografiją. Kaip tu viską subalansuoji į save, nes aš tikiu, prie kiekvieno irgi yra pakankamai skirtingas priėjimas, kai yra užsakovai, tai. Yra tau tik tai pasakyta vat, reportažą apie kažką padaryti, ar tau reikia sukurti portretą, nu vat, tai labai vėlgi, na, kaip fotografai tikiu, irgi nemažas iššūkis yra tas psichologinis pasiruošimas. Kaip tu susibalansuoji savyje, arba prieini prie tų kiekvienų skirtingų užduočių? Kai kažkas paklausė, tai kas tu, palauk, reportažistas, portretistas, kas tu menininkas, tai aš visada sakau didmenininkas. Nes, nu, skirtingų gyvenimo periodų, sakykime, žiemą, vasarą, ar ten praėjus dviems metams, kažkas keičiasi labiau į tą, sakykime, nu, tą fotografijos procesą, jie sviruoja daugiau portretų, daugiau sporto, daugiau mados, daugiau reklamos. Mhm. Tai visur stengiuosi padaryti tai, ką geriausiai moku. Mhm. O ta kaita man tik padeda. Jeigu aš studijoje man pasidaro nuobodu, padariau aš ten gražių dalykų, gražiai nufotografavau madą, bet tai pakankamai, sakykim, statiška ir norisi to tikrumo, tada aš tos gaivos gaunu reportaže. Gaunu fotografuodamas kažkur tais tiesiog, kur turiu fiksuoti įvykius. Ir šitie procesai, tiek pastatyminiai fotografijoje, tiek reportažiniai dinaminiai, jie vieni kitiems netgi padeda. Ir taip aš išlieku lankstus, sakykime. Aš galiu pasistatęs ten lietai ir gražiai šviesą, apsisukęs aš galiu fotografuoti reportažą. Nes tie dalykai vyksta pastovi ir čia pasakyti, visada būni in shape. Jo. Tai man tas in shape visada pasiruošęs, man šitie dalykai patinka ir taip aš jaučiu, nu, taip aš esu gyvas, taip aš esu, kaip čia pasakyti, sakai, energingas. Taip. Tai va, tai vien reportažas būtų galbūt per daug atsitiktinumo, tam reportažai vis norėtųsi kažką tai pareguliuoti, bet kaip ir negali, o jau viskas jau, žinai, baigėsi. O paskui iš to reportažo perneši į pastatominę fotografiją, irgi tą energiją, stengiasi tos energijos kažkaip tais tą energiją išgauti, būtent vat, žmogų nuteikiant arba paliekant jam tiesiog kažkokią tais erdvę, jam pačiam improvizuoti. Tai aš daug iš reportažo į pastatuminę atnešu to vėjo, tos energijos. Kaip tu manai, tavo užsakovai tave pasirenka dėl tavo stiliaus? Dėl stiliaus. Dėl to, kad procesai būna faini, aš jau taip suprantu, kažkaip niekada nebūna problemų. Arba būna problema, bet mes ją sprendžiam. Ta prasme, nėra neįveikiamų problemų. Tai mano toks irgi yra tikslas, kad taip visada ir įvyktų. O iš tikrųjų, tai man sunku pasakyti, kodėl. Gali būti, kad tiesiog iš tos begalės fotografų užsakovas vis tiek ieško tam tikram projektui tinkamos energijos, tinkamo atlikėjo ir taip pasirinka tikriausiai. O jau tie didelė konkurencija rinkoj? Sunku atsakyti. Konkurencija yra, ją jaučiu, bet
ilgai tam jutime nebūnu. Būtent, ilgai negalvoju. Aš suprantu procesus, ta prasme, visi stengiasi, kažkas labai netgi stengiasi ir gauna tų darbų daugiau už mane. Bet aš to nesureikšminu, aš suprantu, kad reikia tik užsinorėti ir tu turėsi daug tų darbų, nes fotografuoti kaip ir moku, daug situacijų užsimerkęs, kaip sakant, galėčiau padaryti, atlikti ir išgyventi ir su geru rezultatu užbaigti darbą. Tai konkurencija yra sveikas, geras dalykas, aš dėl jos per daug nepergyvenu ir džiaugiuosi, kad yra gerų fotografų ir galbūt netgi geresnių už mane, kurie tikrai įkvėpia ir aš galėčiau vėlgi, kaip čia pasakyti, galbūt kitą žmogų čia pasikviesinti, paklausyti, išklausyti ir pasisemti iš jo. Be abejo, be abejo. Patirties ir žinių. Toliau žiūrint tavo ypač portretų fotografavimo strategiją, dažnai pastebėjau, kad naudoji vieną, nu maksimum du, mano akimis, šviesos šaltinius. Ar tavo tai specialiai kurta tokia, sakykime, šviesos panaudojimo strategija, kaip tavo stilius, ar ir daugiau dramą kurti su pačiu žmogumi ir mažiau galvoti apie šviesos strategijos tokį įmantrumą. Mhm. Nu, vat įdomu, kas tau šviesa ir kaip tu su ją balansuoji, koks tavo pasirinkimas? Reikia neusižaisti šviesą. Mhm. Pagrindinis turi būti taip, vienas, tas pagrindinės šviesos šaltinis. Jeigu tu jį turi pastatomą, gali reguliuoti, tai svarbiausia, bent jau to, net nežinau, kaip tai pavadinti, žurnaliniai fotografijoje, editorial, turėti ją netgi pakankamai reklamišką. Tai reiškia, kad šviesa turi būti tvarkinga ir vaizdas turi būti kokybiškas. Mhm. Tai yra svarbiausia, o tai, kas yra aplinkoj, ten šviesa iš galo, natūrali šviesa, aš tengiuosi panaudoti natūralią šviesą, derinti su dirbtina arba su mano atsinešta šviesa. Ir kuo daugiau šviesų su pristatysi, tuo daugiau apie daugiau dalykų reikės galvoti. Ir tada nukenčia būtent bendravimas su fotografuojimu žmogumi. Nebent tai yra reklaminis užsakymas, reikia sušviesti taip ir ne kitaip, čia turi būti kontra, čia turi būti atšvaitas šitas anas, nu tai tada jo, tada būna daugiau tų lempų. Jo. Nors tu teisingai pastebėjai, pas mane jau niekad nebūna per daug. Jo, būna tik tai tiek, kiek reikia, nebent aš ten dar sugalvoju laiko yra, dar kažkaip tai ten sudėtingiau pasišviesti ten tą trečią ar ketvirtą ar penktą lempą, bet čia būna tiesiog nebūtinas dalykas, čia tiesiog mano daugiau išmonė ir stengtis dar būti, galbūt save nustebint į mandresnę šviesą. Dirbi su komanda ar vienas dažniausiai? Pradėjau dirbti su komanda, būdavo asistentas, keli buvo asistentai, bet ilgainiui supratau, kad daug yra reikalų su tais jaunais žmonėm. Tai kaip iš pradžių duodi tašės panešio tik tai ir po kažkurio laiko leidžia reflektorių palaikyti? Viskas būtų tvarkoj, visi moka ir gali reflektorių palaikyti. Ir lempą sureguliuoti, bet ilgainiui tai tie žmonės irgi turi savo gyvenimus ir jau jų iš jų negali reikalauti, sakykime, maksimumo arba būti čia ir dabar, vat, yra fotosesija, prasideda derinimai, prasideda, vat, aš kalbu apie asistentus. Jo labai dažnai trūksta, bet aš įsisuku be jo. Jeigu jau matau, kad tikrai yra svarbu, aš pasikviečiu žmogų. Bet šiaip, dabar dirbu vienas. Nors iš pradžių pradėjau, pradėjom keliese, buvo
daugiau žmonių komandai. Ar pats redaguoji savo nuotraukas? O taip. kaip bebūtų nesmagu tai daryti ir gaila laiko, bet žurnalams vis dar to reikia. Nu, aš nekalbu apie tą redagavimą, kas yra tiesiog iš RAW formato ar ten NEF ar kažkokio tais pervesti tą, sakykime, vartojimą dizaineriui, tinkamą ten TIFFą, JPEGą ir taip toliau. Jo, tai daro tikriausiai visi, bet aš dar ir retušuoju veidus, kadangi tai yra kūnai, nuogi kūnai, tai yra jaunos amžinai moterys, žvaigždės vadinamosios, tai nori, nenori, tai reikia daryti, redaktoriams tai patinka, fotografuotėms tai irgi patinka ir dėl to galbūt vėlgi kitas darbas atitenka tau, nes tu redaguoji nuotraukas, tu padarai jas ar mūsų gražius, tai gerai, tai va, žiūrėk, vėl darbas. Tai iš dalies, aš manau, aš ir dėl to turiu daugiau darbų, nes aš ir redaguoju jas. Aišku, visada galima šitą darbą atiduoti kitam žmogui. Bet jau prasideda niuansai. Jo. Tada jau reikia vėlgi su juo turėti tą tinkamą žmogų, kurį tu suprastum, kuris tave suprastų. Ir kad tu galėtum perteikti tai, ko tu nori šitos fotografijos. Norėčiau sustoti prie šito kadro su Leonardo Pobedonoscevu. Taip. Ar jis sveikas liko po šitos? Sveikas. čia buvo labai minkšta po lietaus dirba. Toks kaip, nežinau, juodžemis, labai minkšta. Prasme, jeigu vat, iš to aukščio jis šoko krito, tai ir susmigo koja. Dėl ko aš sustojau? Sustojau todėl, kad norėjau truputį tokių paklausti kuriozinių situacijų. Buvo, tikiu, kad buvo. Vis tiek tokia begalė žmonių tenka ir tiek įvairiausių situacijų. Gal galėtum prisiminti vieną kitą? Ką žinau, tos situacijos daugiau mažiau, jos visos tokios pakankamai, kaip čia pasakyti, šmaikščios, bet kad dabar vat, šiuo metu kažką atsiminti būtų sudėtinga, nebent iš Dakaro vat, tokį vieną įvykį, vat, tiesiog tu, kol manęs klausiai, taip. Aš prisiminiau, kad tai tikrai buvo kuriozas ir visai nejuokingas. Aišku, viskas dėl to geresnio rakurso, dėl geresnio kadro. Pravažiuojant automobiliams, jie po savęs palieka daug dulkių debesį, daug čia pasakyti daug dulkių. Taip. ir man parūpo kažkaip tais pereiti į kitą pusę, į tą, į kurią neša dulkės. Ir aš ten nuėjau. Pravažiavo keli automobiliai, dulkių buvo labai daug smėlio ir dulkių. Mhm. Ir aš girdžiu, kad atvažiuoja jau didelis automobilis. Net nežinau, kas tai buvo, bet tai buvo sunkvežimis. Ir tuo tą akimirką aš labai baisiai įsigandau. Ta prasme, baisiai, klaikiai, nežinau, aš pasitau. Galvoju, paskutinis taip, perėjimas. Taip, ta prasme, tai buvo vat, iki šiol vat, apie kuriozus ir tai buvo pats blogiausias, kaip mano, kaip fotografo sprendimas eiti dulkes ir ta prasme, mašinos pravažiuodavo ir tos dulkės nueidavo. Ir tu iš tos pusės atvažiuojančią mašiną labai gražiai ten su kalnais, su labai fainai galėjai susikomponuoti. Bet tuo metu pravažiavo kelios iš karto ir tos dulkės nespėjo išsisklaidyti. Jo. Tai, kaip ten sako, vos nepridėjau kelnes, tai panašiai ir jaučiausi, išilindau iš tų dulkių, automobilis pravažiavo, kas gerai baigėsi, bet aš dar gal kokį 10 minučių nieko nefotografavau, tiesiog stovėjau savo ramiai už visų nugarų ir jo, buvau šokė.
Man vienas iki dėstytojas sakė, kad joks kadras nėra ant tiek brangus, kad aukotum gyvybę. Ar koją, ar ranką, ar galvą, ar ką kitą kūno dalį. Taip. Grįšiu dar prie portretų keletą. Koks portretas tavo paties dėmesį patraukė kitų fotografų darbuose? Kitų fotografų darbuose? Ne. Oi, tai jų yra daug ir tai nebūtinai fotografai, kuriuos aš žinau, pažįstu. Tiesiog tiek daug tos informacijos, kad gražu. O kas yra tau vat, išraiškingas tas geras portretas? Aš iki šiol mėgstu tikrą vaizdą. Tikrą veidą, veido faktūrą. Ant tiek, kiek aš photoshopinu, ant tiek aš norėčiau to nedaryti ir būtent vyresnių žmonių veidai, jų raukšlės, nebūtinai, ta prasme, visa veido faktūra. Galbūt čia tokia yra siekiamybė mano, kaip, sakykime, photoshopo meistro, būtent, kad tai atrodytų kuo natūraliau. Taip. Bet visi, kad ir pakankamai stambus planai, veidai, tie, kurie turi aiškia, ryškia veido, odą ir faktūrą. Aš visada stabteliu, žiūriu į tas trasdanas, į tas raukšles, į tos grandus ir man tai visada yra labai wow. Emocija kelia man didelė. O turi kažkokį tai fotografą, prie kurio tikrai mėgsti sugrįžti? Na, vieną ar kelis? Aš prisipažinsiu, aš labai mažai žiūriu, stebiu, domiuosi kitų fotografiją. Mhm. Kažkada taip buvo, važiuodavau į Londoną, bet kur, nesvarbu, bet kurį didelį ne Lietuvos miestą ir vienas svarbiausių dalykų būdavo nueiti į knygyną, ten būdavo tokie, kur ten fotoalbumai ir praversti ten 10, 20, gal 10, ne, 20 jau būdavo per daug. Jo, ir tada išeini į gatvę, jaunas fotografas, kadrai pasipildavo, tiesiog aš atsimenu, kad nu, tokia inspiracija būdavo, kad, bet tai ten visiškai būdavo random. Ten, jo. Patikdavo ten koks nors ten Newtonas, okay, žinai, nu, okay, perverti, okay, dar ten kažkoks visiškai netikėtas nuplyšęs, kažkoks Japonas, kur ten žolę tik tais fotografuoja, bet iš to paskui taip toj gatvėje išėjęs, nu, vat, pajutau tą, nežinau, kaip būtent, kas yra įkvėpimas, būti įkvėptų kito darbais. Bet tai čia buvo etapas. O dabar tai ne tai, kad stengiuosi, tiesiog energijos ir idėjų gaunu iš kitur, ne iš fotografijos, aišku, tie patys filmai, visai kitos veiklos, bet aš galvoju, taip galiu būti originalesniu galbūt fotografu, būtent nežiūrėdamas, ką kiti fotografai padarė, bet tiesiog tas energijas, idėjas atsinešęs iš kitų veiklų į fotografiją. Ar yra kokia nors dar fotografijos rytis, kur pats norėtum save išbandyti? Čia daug galvot reikia šiandien, nežinau. Na gerai, tada linkęs labiau jaus. Ne, aš to atsakysiu, toj. Gerai. Sekundę. Kad daug esu išbandęs, bet gal labiausia tai ta galbūt visų siekiamiausia sritis, tai yra būtent reportažai ir nebūtinai Lietuvoj. Būtent kelioninė fotografija, socialinės temos, įvykiai, tokioj vat fotografijoje aš norėčiau save
ne tai, kad išbandyti, bet apskritai ją išmokti, sakykim taip, ir daryti reportažus tokius, kurie būtų wow. Ar turi savo gyvenimo moto? Na, kalbu apie šūkį, ne apie transporto priemonę. Tai čia nuo senų senovės jis kažkodėl toks prikybo ir jau kai ten kažkada reikėjo, koks tavo gyvenimo moto, reikėjo susigalvoti, tai man tėvas padėjo, tai mobilės in mobilė. Tai yra judėjimas judėjime. Jo. Jeigu aš judėdamas dar ir kitaip judėsiu, galbūt mano galvoju kažkas judės, ar širdyje judės, aš nebūsiu, kaip čia pasakyti, vien kryptis, bet galėsiu keistą kryptį ir netgi įvairiuose dimensijuose, aš tada jausiusi gerai ir aplink mane visi jausiusi gerai. O kur sekanti kelionė? Sekanti kelionė į Londoną. Ir ten? Netoli. Dar bus, dar knygų reikia pravartyti. Jo, vat nueisiu, praversiu. Ja, ten bus verslo portretai. Iš tokių kaip su darbu susijusi kelionė. Taip. Bet artimiausia kelionė tai bus į Antakalnyje, į, net nežinau, sapieginės ten vadinasi, miškelis. Aha. Pas savo lapiukus, kur rytoj vakare, jeigu darbai leis, aš ir geras oras bus, aš eisiu jų laukti, stebėti ir tikiuosi nufotografuoti, nes vieną kartą jau pavyko. Taip. Tai kelionė, kaip sakant, į mišką pas lapes. You are the best. Čia ir pabaigsiu turbūt. Taip, ačiū. Su šituo kadru iš kelionės. Vat šitas jo, vat irgi dėjo, nes toks vat irgi atrodo, nu, apie ką, nu, va, tiesiog važiuojant Dakare spaudi kadrą, bet jis toks fainas ir tos merginos tokia gera nuotaika ir taip pakelia, kad, va, atrodo, užtenka tik tais ant lapaus rašyti kartais kažką, va, nu, va, teisingus žodžius ir viskas, ir tu darai gerą kitiems. Tai. Prieš baigiant pokalbį noriu paklausti auditorijas, gal turi klausimų, norėtų kažką paklausti, Gedmanto. Komentarą gal kažkokį tai. Dakaras, gerai, desumbrau, pirmas lieka karas, nenori karą. Dakarą noriu, kažkada labai norėjau, bet praėjo, gerai, kad praėjo. Manau, kad gerai, kad praėjo. Pradžioje diskusijos jūs paminėjote, kad yra svarbu įsigyventi į tą situaciją, įsigyventi su žmogum, suprasti, kas jis įtoks. Kad padaryti geresnį reportažą kadrus. Jums neatrodo, kad susigyvenant su žmogumi jūs pradeda formuoti jo realybę kitaip, ir jis iš tiesų elgtųsi tuo momentu. Va čia ir yra svarbu susigyventi su juo. Jeigu ne iki galo susigyvenai, tada jį formuoji. Bet jeigu jį perpratai, supratai, tada aš duodu jam erdvės reikštis. Tai yra vienas, bet jeigu mano tikslas padaryti kažkokią pastatinmenę fotografiją ir yra idėja, taip, tai tada jau šitas kadras arba šitoj situacijoje aš suformuoju jį taip, kaip man norisi. Man antroji klausimų dalis, kai jūs pasakojate, kad nu ok, jeigu jisai nori vadovauti, tai vadovauti. Taip. Jeigu jisai pasiduoda, tai aš dabar padarysiu meną. Kažkaip pamačiai. Žiūrint, kaip suformuluota yra užduotis, sakykime, redaktorės. Jeigu reikia padaryti, kaip čia pasakyti, žmogaus portretą, kaip tai vadinasi, autoportretas, ne autro, atskleisti jį, koks jis yra iš tikrųjų, tada jo, tada realiai kamera ir daug laiko jam. Bet mano tikriausiai pasirinktas yra būtent stilius būdas arba jo kaip aš jį mėgstu fotografuoti. Vat būtent tas pastatominis labiau mažiau jį atskleidžiant, kaip tik, nu, ta prasme, kaip jo asmenybė. Galbūt labiau parodint, kad jis gali būti visoks. Sakykim, kad jis, nu, vat, realiai neprieštarauja tam, kas vyksta, jis pasiduoda.
Tai, sakykim, daugeliu atveju, taip, aš vadovauju, taip, jūs teisus, taip, paklausdamas, bet siekimybė yra būtent duoti jam laisvės ir jeigu jis, jau matau, pradeda veikti, tai aš jau nebesikišu. Gali būti, kad ta idėja, kurią aš sugalvojau, aš ją jos atsisakysiu, nes jis yra per daug aktyvus ir tiesiog iš savęs yra tai, kas man yra daug įdomiau, negu aš sugalvojau. Nes man yra ir taip aišku, kad vat aš sugalvojau, nu va taip ir bus. Bet jeigu aš matau, kad žmogus, ten būna aktoriai, dažnai pradeda ten visokių įdomių dalykų daryti, tai viskas, aš jam jį, ta prasme, tokį ir fiksuoju. Pavyzdžiui, ten buvo kadras su Kaslu ir Balandžiais. Taip. Kiek ten buvo improvizacijos ir kiek jūsų padėjo darbą? Tai tas Balandis irgi visiškai, kaip prasme, labai gerai gavosi atsitiktinai, o pačio Kazlo buvo energija, kad o, ką čia, davai, išgazdinsiu tuos Balandžius. Ir čia būtent jau jo buvo energija realiai. Čia, vat, ta prasme, aš jau tų dalykų negaliu surežisuoti, nes tie patys Balandžiai nuskrido ir viskas. Tai realiai tai čia buvo jo, čia Rolando buvo, vat ta energija, vat jo, teisingas pavyzdys vat, su Kazlu, kad ten jau jį reikia gaudyti, žinai. Bet tokių nedaug yra. Tai prasme, visus reikia kažkaip tais reguliuoti. Taigi, turbūt ties čia ir pabaigsim mūsų šeštąjį susitikimą. Noriu dar kartą padėkoti už ateimą, linkėdamas, ačiū, kad ir pats atsiskleistumai ir kitus atsiskleistumai. Dėkui visiems. Voilà.